Feminizmas žlugo jau tada, kai jis atsirado ir aš esu seksistas. Nu, jeigu nėra perdėtai agresyvios feministės, kurios tiesiog atbaido nuo feminizmo, tai feminizmas šiaip yra gerai. Jos tiesiog kartais prisikabina prie truputį nesąmonių. Uždraudžia, pavyzdžiui, vyram dalyvauti kai kuriuose feminizmo čatuose, nors nu, tipo, viskas gerai su tuo feminizmo čatu. Vyras irgi turi ką pasakyti apie feminizmą, bet ne, jis vyras, tai jau negali feminizme dalyvauti. Nu, tai yra neteisė. Feminizmas, jeigu tu užbanini vyrus iš feminizmo, tai yra kaip tik antifeminizmas. Kai pasiskelbė feminizmu, bet iš tikrųjų kovoja prieš teisės, tarkim, vyrų. Čia jau neteisinga. Čia jau ne feminizmas, čia jau woman supremacy. Jo, būtent. Tarkim, kai Skandinavijoje moterys feministės klausia, kelia klausimą, kodėl moterų santechnikių yra mažiau negu vyrų santechnikų, tai man jau atrodo juokinga. Aš tiesiog neprašyta nenorėčiau matyti tavo papų, žinai, random. Okay. Tipo, tiesiog, žinai. Na, aš, nu jo, jo, nu ta prasme, nebūtina man rodyti savo visų, žinai, nuogybių, kad aš patikėčiau, kad tu esi kažko verta. Nu, tiesiog tai niekur neveda. Nelogiška. Na, aš pati esu šiaip už lygias teisės, bet man nepatinka, kur kartais būna toksai visiškai neracionalus feminizmas ir perdėtas, kada ten, nu, vos ne vyrai sumaišomi su žemėm, kas realiai nėra gerai. Ir mane labai sukrėtė vienas draugo atlikėjo tokio pasakojimas, kada jisai nuvažiavo ten, nebepamenu į kokią šalį groti, bet ten, nu, tokia pankų vieta ir viena grupė groja koncertą ir būgnininkas nusėmė savo maikutę dėl to, kad ten buvo šilta. Ir ten tokios dvi feministės jį užsipuolė dėl to. Ir baigėsi taip, kad ta grupė buvo užbaninta visam laikui iš tos vietos. Ir va tokio aš dalyko nesuprantu, kur tu, ta prasme, ne tai, kad tą laisvę skatini, bet tu riboji kito žmogaus laisvę. O kas feminizmas realiai turėtų, nu, kaip tik daugiau laisvų suteikti. Tai mano atveju toks būtų, žinai, reakcija, kad, nu, jeigu ten kitas gali nusimti maketą ir tu gali nusimti ir kad visi turėtų normaliai reaguoti ir ten nekritikuoti. Huilo! Huilo! Jų reikalas. Tu juokauji. Bet šiaip huine. Ai, nu jeigu taip nuo širdžiai, tai man yra, nu, labai tas negražus žodis iš pareidės. Nu tarsi tai sukurta tam, kad vyras ir moteris pyktųsi, žiuo ir kovotų, o reikia kaip tik, kad jie susibendrautų ir veiktų iš vieno. Nu, moteris skirta tik tam, kad gamint, valgyt ir toliau. Turėtų vyrą pateikti. Gamint, valgyt. Aha. Namų jo. Vyras turėtų dirbti. Jo, vyras, kadangi yra tokia, nu, kaip jėga darba. No. Visą laiką mes sunais, nu, uch, tas, nu, kaip marasne. Kaip... Kaip darbo arklys. Kaip darbo arklys, jo. Žinai, žandikulis. Jo, duodis jam, kur žinai, ir valgai. O jos turi, nu, jį patenginti. Grįžtų namo ir atsipalaiduotų. Kad jis atsipalaiduotų, kad jos žandikulis palsėtų ir padirbėtų moters. Tai va, ir jas turi viskas. Nu. Bet... Tu pažiūrės. Oi, ne, aš esu žiauriai prieš feminizmą, aš esu didžiausia priešininkė. Mano atžvilgiu, jeigu mes tik tam, nu, jeigu tik atsiras feminizmas, vyrai taps nesuvaldomi, nes vienintelis dalykas, kai moteris yra truputį silpnesnė nei vyras, tai paveikia vyrą. Vis dėl to jaučiasi stipriau. Man teko bendrauti su feministam. Manau, come on, gyvenimas netoks sudėtingas, kad tiek galvoti. Vyras tiek galvoja. O moteris įkvepia vyras galvoti.